Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti delfiną. Taigi pradedame piešti nuo delfino snapelio. Einame link dešinės pusės, išlaikome tiesią liniją, tuomet leidžiamės į apačią. Nupieškime delfinui uodegą, vieną uodegos dalį iš kairės pusės, kitą iš dešinės. Kylame į viršų, piešiame delfino nugarą, leidžiamės link kairės pusės. Ir gražiai sujungiame kontūrus. Piešiame delfino viršutinį peleką ant nugaros. Tuomet ant šono dar vieną peleką. Jis bus šiek tiek pabanguotas. Piešiame delfinui šypsenėlę. Tuomet akytę. Pilvuką. Padailiname šypsenėlę ir šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis.